Matėt, kad tai yra kaip play-offų varžybos ir tas susikaupimas buvo toks, koks turi būti ir tai buvo pagrindinis tas psichologinis kaip nuteikimas ir jų pačių nusiteikimas vis tiek žaidėjų. Gali treneris kalbėti kiek nori, kaip nori, bet yra žaidėjų. Tai parodė, kad yra profesionalai. Taip, kad tas mane ir labai džiugina ir tikrai išėjom, padarėm tą, ką susitarė daug dalykų ir viskas, nulaimėjom varžybas, padarėm tą, ką turėjom padaryti. Taip, dabar viena diena baigėsi, sekmadienį turim kitas varžybas ir tai bus visai kita diena. Jie žais namuose, mes išvyko, taip kad rytoj galvosim apie tas varžybas. Visada bus kažkokių tai mažų ar tai didelių kažkokių tai klaidų, bet padarėm, įgyvendinom beveik viską taip, kaip buvom susitarę, taip kad nu, gal tik tokia ateidavo nuovargis, todėl kad rotaciją norėjom daryti truputį, kad ištemti ilgesnę ir žaidėjų rotaciją, taip kad gal truputį nuovargis, kaip prasidėjo, tada buvo viena kita klaida gynyba. O šiaip tai, nu, tas noras, svarbiausia noras. Tai yra vis dėlto, taip, darbas, bet tai turi būti ne darbas. Tai neturime dirbti aikštelėje, turime turėti malonumą ir tiem žiūrovam, kurie ateina suteikti tą malonumą. Žiūrėdami, taip, kad šiandien tas buvo mano. Tikėtis taip lengvai laimėti? Play-offose niekada negali tikėtis lengvų varžybų, todėl kad, žinot, visur visada būna surprizų ir, kaip ir sakiau, ruošiamės labai rimtai, kaip ir kiekvienam priešui. Kodėl šiandien Jelavacas neš? Paskutinėse varžybose su Žalgiriu jam buvo sumuštas raktikaulis ir čia buvo daktarų sprendimas, kad geriau patausoti, nes dar trūksta tos vienos, dviejų dienų iki pilno atsistatymo. Kaip vertinate Šeškaus pasirodymą? Puikiai. Ne, gerai ėjo, matosi tas noras, akys dega, nori žaisti, nori kažką įrodyti, labai gerai, labai pozityviai.